Labai gaila, labai, labai, manau, skaudus pralaimėjimas. Ir čia dar kartą mums toksai labai geras parodymas, kaip mes žaidžiame, kai kontroliuojame savo klaidas ir kaip kas atsitinka, kai mes pradedame jas daryti, kokia mūsų bėda didžiausiai. Paprasčiausiai per pirmą pusę jie padarėme tikrai tų klaidų labai mažai. Ir jie įmetė 0 taškų iš vis iš greito puolimo po mūsų klaidų. Antrai pusėje tai buvo 8 ar tai 10 taškų, kurie ir tą lėmė emociškai, tą tokią bangą jiem, kad jie perėmė, įmetė lengvus taškus, perėmė, vėl įmetė gerus taškus, lengvus taškus. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, turėjom tikrai neblogų tų momentų gynybai, bet vėl 17 atkovotų kamuolių puolime. Jie su antru šansu, tai turėdami mes paprasčiausiai buvo tokie momentai, kad mes žaidžiame tik tai gynyboje ir savo energiją išnaudojam gynybai. Tai čia pagrindinės problemos ir aišku, vienu metu sustojame dalintis kamuolį. Labai perlaikydavom kamuolį. Dėkojame. Klausimai. Galbūt jau, kai turėjote plius 17, žaidėjai patikėjo, kad jau darbas padarytas? Manau, tik tai savęs negerbinti žaidėjas prie plus 17 gali pagalvoti apie tokį dalyką. Jeigu tu pagalvosi, tai būsi už tai nubaustas. Tai jeigu kažkas tai pagalvojo, taip tai ir buvo nubaustas iš karto. Ir ta pirma pusė man labiausiai ir nepatiko. Pirma pusė, kodėl buvo labai, man padarėm per daug tų tokių taktinių, tų tokių, nu, tų mental mistakes, tų, nu, kur susitarę žinom, ką daryti, du kartus padarom, trečią kartą padarom klaidą prie to paties. Nes kažkur tai kažkas pameta, tai koncentracija, kažką tai pradeda šnekėti ir tokių lengvų taškų. Tai dvitaškis, tai tritaškis ir mes paprasčiausiai turėjom, pirmoj pusėje turėjom išeiti, manau, su didesne persvara į pertrauką. Ketvirtam kelnyje, žinau, galbūt iš šalies atrodo, kad Jonava tos energijos turėjo daugiau, bėgo, lėkė, kiek tai galėjo. Ja, tai sakau, tai jie energiją jie pasigavo su mūsų klaidom. Nubėgo idėjo, emociškai, na, pataikė vieną metimą po mūsų klaidos gynyboj, automatiškai tau, kaip puolime pradeda sektis, tai tos energijos ir ateina. Tai čia toks jau, taip jau yra sport. Matas jo gėlą nežaidė, kokia jo ta situacija? Paprasčiausiai vakar po pietų atsikėlęs pasakė, kad susuko ten nugarą kažką, tai sunku pasakyti kas. Varžovų komandoje Lekomto nebuvo, taip pat debiutavo tas naujokas, kiek galbūt tai keitė ir patį tą žaidybinį planą iš jūsų pusės? Kažkiek tai pakeitė, bet nu, netame esmė. Aš manau, naujokas tikrai jam davė energijos. Tikrai vis tiek ir tais blokais nuėmė kokius 6 taškus. Ir buvo ta žaidėjas, kuris tuo lemiamu momentu, manau, gynybą, jisai tikrai pacementavo jų gynybą gerai. Buvo tas žaidėjas, kuris atstovėdavo toj gynybai gerai. Tai nu, čia kaip ir matėm, ką jisai žaidė Ukrainoje, kaip ir žinojom, bet, nu, bet jis tikrai davė tos energijos jiems, tos daug ir tos tais momentais, kuriais buvo sunku. Pirmas dalykas, taip pasakyti, norėjusi laimėti, nes praeitas rungtynės mano asistentas laimėjo Klaipėdui, tai nesinorėjo pasirodyti, kad jis geresnis treneris. Nu, jokiais, bet galiu pasakyti, taip blogai pradėjus rungtynės ir realiai turėjus minus 17 taškų, tai tikrai, kad išvykoj laimėt, namie gali emociškai laimėt, bet išvykoj. Ketvirtą kėlinį galiu pasakyti vieną, kad nu, vyrai, aš pabūsiu, žaiskit iš visų jėgų ir visi išėjo. Jeigu taip atvirai, tai Klaipėdos komanda gelbėjo realiai tik tai Gailius. Nu, jeigu tai paėmus, jis įmėtė tuos 3 gal ar 4 tritaškius tokius sunkius, tai tikrai, aš manau, vyrai tikrai nusipelnė pergalės. Ir tas, aišku, kaip sakau, visą laiką tas paskutinis metimas būna dažniausiai pataikomas todėl, kad žaidėjas nejaučia jokios atsakomybės. Realiai paskutinės sekundės ir tu meti, taip išėjo. Malonu, kad Edvinas pirmą pusę tai biškį prašiau, paskui vat, faktiškai išraukė. Labai tikrai manau, kad mes žaidėjom šiandien Belekonties, bet tikrai manau, kad mums padeda naujas pirkinys.
tikrai matyti, kad žmogus dvi treniruotės ir šiandien jis jau sužaidė 16 efektyvumas, 10 taškų. Tikrai, aš labai patenkintas. Dėkojame treneri, komentarai. Žiūrint tą pačią energiją komandos, atrodo, būtent tą energiją nugalėjo Klaipėda. Bet čia visom komandom, pastebėkite, jeigu tu įmeti vieną tritaškį, biškį priartėjai, kad ir ten 8 taškai būna, bet ta komanda, kai emociškai, kaip sakant, nu, kai pradeda emociškai aukti į viršų, tai tai komandai, kad ir namie žaidžiant, jeigu tu neužpuoli vieną antrą ataką, atsiranda labai, labai sunku. Ir sakau, aš pasikartosiu, pažiūrėkit, viskas susidengta gailius, kokius metimus įmetė, kokie 2 tritaškius tai per rankas, tai pasirodo, realiai mes galim dengtis, mes ketvirto gale, kur, žiūrėkit, Edvinas Šaulys po 30 minučių, Edvinas 35 žaidė ir mes paskutinį kėlinį randam jėgų žaisti. Nu, fiziškai, kaip sakant, agresyviai dengtis, tai, manau, kaip sakant, atsigavus Lekontei, visiems čia, manau, reikės palaikyti tą gynybą tokį. Gražiai išneko, ne? Be abejo. Ta paskutinė ataka po minutės per trukėlės taip ir ant tos lentutės pabraižės? Nu, nesigirsiu, bet ne taip. Realiai, visa pradžia, viskas gerai. Viskas pradžia gerai, bet jie, aišku, susigynė ir, nu ką, sakau, buvo Juanas situacijoje susigaudė, sužaidė tą tokį greitai, tą 2-2 ir jau ten mes neturėjom kur ką daryti, atinas metį gal 7 metrų. Nu, būna tokių pamutinių, aišku, jos labai fainos emociškai. Žiūrint tą patį startą, 0-15. Baisu. Kodėl? Nu, bet pažiūrėkit, mes pradžioj padarėm daugiau klaidų, negu kad įsimestum tuos metimus. Nu, aš jiems sakau, mes pradžią kažką norim, sakau, išgimdyti kažką. Nu, paprastai reikia žaisti, kaip žaidėm dabar visas tą antrą pusę, taip reikia žaisti. Bet mes, sakau, visą laiką kažką galvojam, kažką kitaip, nu, norim apgauti save. Nu, bet, sakau, kaip komanda laimi, kai žaidėjai, aš sakau, kad šiandien, jeigu taip atvirai mes būtume pralaimėję, tai aš pasakyčiau, Vilnių duočiau tik tai už pačią pradžią. O taip vyrai nepaleido, buvo jau tikrai agresyvų 17 taškų ir aš realiai toks irgi išleidau tą, kaip sakant, penketą, galima sakyti, nestartinį. Ir tas penketas atlaušė tuos taškus, tai sakau labai malonu, kad sakau, visi, vat mes pradžioje sezono taip žaisdom. Visi žaidėjai buvo, važiūrėk, 9, 10, 13, 13, 9, 10, visi žaidėjai pelno taškus. Vat tai yra komandos, aš manau, stiprybė. Aš šiandien sakiau prieš rungtynės vyrai, jeigu įmesit 30% tritaškius mesit, mes laimėsim. Tai Edvinas paskutinių perkopė 30,6. Laimėjom. Lekomtas nežaidė apsirgęs? Kaip? Apsirgęs Lekomtas. Jo, į perputę. Bet sakau, va, dar vienas dalykas be Lekontės. Mes parodėm, kad galim. Čia labai daug komandai reiškia. Jie patys žmonės, kaip sakant, žaidėjai, Lekontė 14 taškų sunku, gal ir Neptūnas truputį atsipalaidavo, nors nepasirodo, kad atsipalaidavo, jis pradėjo labai gerai. Bet sakau, mes su Belekontės ką turim? Turim ūgį, turim fiziškumą truputį, mes galim keistis. Ir va kas antrą pusę mes viską keitėmės, sakau, po 30 minučių žmonės, važiūrėkit, visi, penketas realiai po 30 minučių žaidė, mes randam ketvirtam kelnį jėgų. Tai čia tikrai reiškiasi netame, kai būdavo seniau žaidėme ir su Rytu, visą laiką mes tą ketvirtą kėlinį nepataikom tritaškius. Nu ir dabar visi sako, nu, fizinis pasiruošimas. Pasirodo, ne. Sėkmė. Sėkmė. Tai sėkmėsim. Ada jūs, nes jis turėjo dar gal. Treneri, šiandien, aišku, galite su numi didžiuotis, o ar dažnai šį sezoną galite jo didžiuotis, kaip sekasi LKL jam sugrįžimas? Kuo? Edvinui. Aš žiūrėkit, aš galiu pasakyti, aš didžiuojuosi vien dėl to, kad jis labai yra komandinis žaidėjas. Jis labai komandinis žaidėjas, jis dabar gale, nu, išėjo mes, bet jis neieško tų taškų. Prantot, būna, visiems būna to, bet aš ne tik jį galiu išskirti. Nu, mūsų ta komanda tokia, nu, nėra labai tokių, kaip sakant, perliukų, kurie gali nulemti visas rungtynės. O šiandien, pavyzdžiui, Juanas. Nu, ne jo buvo rungtynės. 4 taškeliai dosistai. Bet išėjo Kalilas pirmą kartą ten, va tą momentą. Sakau, tai viskas, vienu momentu išėjo Zanavičius pirmą pusę užmetė tuos. Sakau, labai, labai malonu, kai, va, kai ypač kai laimi, pamatai tuos skaičius tokius.
Tai ne tik sūnų visus reikia pagirti. Sūnus yra sūnus. Aš manau, į sūnus kaip tik reikia daug daugiau. Ir aš jam nuo sezono pradžios sakau. Jeigu tu pataikysi tritaškį, atsivers daugiau, nes jeigu tu nepataikai, vis tiek tave atsitraukė, viską pradžiai buvo sunkiau, antrą pusę viskas gerai buvo. Ir truputėlį užsiminėt, galite plačiau papasakoti apie naujoką, kaip jam sekasi, koks jis apskritai kaip žaidėjas yra ir ko tikitės? Aš, žinot, galiu pasakyti vieną, jis tikrai geras žmogus, tai man svarbiausia. Kaip užsienietis, tai, nu, sakau, nu, prie širdies. Jis vat kelios treniruotės, jis klausė, jis kaip jis mato, kad jis buvo Suomijoje, dabar Kijeve, Lietuvoje, jam dar aukštesnį toks, tai jis jaučiasi, kad, nu, aišku, pirmos tos rungtynės, treniruotės, bet jaučiasi, kad žmogus, kai kurie žmonės yra, kaip jums pasakyti, dėkoja už tą, ką jiems suteikė. O jis vat toks rodo tą visą dalyką, kad taip yra. Ir sakau, nu, šiandien ir žaidė, ir rezultatais buvo, ir ten klaidelių buvo, bet tikrai, ko žmogaus netimsi, tai norą kovot. Tai sakau, aš lietuvis dabar būtų, sakau, tai aš 5 metų su jo pasirašyčiau iš karto. Nu, visi, galima.